sėdi, na. Kažkas labai mažas. Nu va, dar vienas mažylis. Toks irgi sprindžio dydžio. Nedidukas. Tuo iš karto ir paleidžiam. Nu va, dar vienas toks mažylis, nežinau, šiandien vien maži kimba. Ant šitos spalvos labai gražas toks. Fioletinis, kažkoks ružuvas, nesuprasi. Nu va, dar vienas špingalėtas. Toks visai nedickas. Kažkaip vasarą vien mažiukų, nu. Pavasarą kažkaip geriau susigaudo. Krantai apžėlė bile kaip, sunku vaikščiot, baidarininkai praplaukė, žvejys praėjo prabrydo, nu bet vis tiek, smagu, žuvis kimba. Nors ir mažas, bet tikslas buvo šiandien mano ne šitų špingalietų prigaudyti pieštukų, o tiesiog išbandyti naują kotą Savage Gear'o. Tai va, tikrai pasiteisino, nuo užmetimas nuo nulis, nuo 0 iki 5 gramų, ilgis 1,92 m, modelio neprisimenu, kažkokiai ten raidės, nužodžiu, parodys po to. Tai va, ir nu ką, žiauri fainas, kietas, nu kaip kietas, sąlyginai kietas, labai faina mėtyt, jaučiasi visi kibimai, prisilietimai, stuktelėjimai, nu nerealu, ta prasme. Pas kokį, nežinau, chirurgą būtų skalpelis. Tai va, labai fainas kotas. Kas čia dar? Tai va, tai ir buvo šita vat, kelionė tokia trumpa, pažvejoti, pasižiūrėti, kaip vasarą upė atrodo, pagauti vasarinių upėtakių ir, na, pagrindė, išbandyti kotą. Tai va, viską kaip ir įgyvendinau. 4 tokius mažiukų špingalietus jau šiandien pagavau. Tai va, kibimų, pamečiau skaičių. Ten kibimų, prisilietimų, atsipurtimų, dafiga, ta prasme, bet irgi visi maži.
Tik va, baidarininkai praplaukė ir kažkaip pabaidė gal didesnį, tai tas didesnis irgi nepaėmė sroviai, nepataikė. Bet mačiau, kaip persivertė tiesiog. Nu tai va. Žvejojom toliau, liko porą kokių vietų dar patikrint ir viskas. Ir kotas bus išbandytas, keletą laimikėlių ir viskas. Tokia ir žvejba. Gražus upėtaks, ne? Bet mažas. Paleidžiu iš kartiems į lauką. Pasakai. Ai, mažiukas. Super kaprastas. Vėl mažas, nu. Ai, ai. Barzlė, va. Šis mažylis.